Labą dieną, mano vardas Georgi Grėbinė, aš esu interjero dizaineris ir šiandien aš noriu paruošti video tiems žmonėms, kurie bijo užsakyti dizainerį į kitą miestą. Aš esu dizaineris iš Vilnius ir šiandien mes esam netoliese Pasvalio ir noriu jums pristatyti mūsų vieną objektą. Parodysiu, kaip viskas vyksta, nuo ko mes pradedam ir kaip darosi visas procesas. Šiuo metu noriu jūs susipažinti su šitu namu. Добро пожаловать! Užduotis yra susipažinti su objektu, susipažinti su šeimininkai, pasižiūrėti, ką mes gaunam ir apsitarti visus mūsų darbų veiksmą. Objektas yra šiuo metu išvalytas ir pilnai paruoštas statybiniam darbam. Šitoj vietoj planuojama būti virtuvė, kol kas čia viskas švaru ir gražu, teks išgriauti. Galim su jumis įsivaizduoti, kad šitoj vietoj planuojamas būti židinys, TV zona ir perimas į miegamojo zoną. Tai sienai mes iškirsim dar vienas duris, kur bus įėjimas į sanmazgus, o čia, kaip jūs jau žinojat, čia bus virtuvė zona, virtuvė su bariuku. Miegamojo zoną mes turėsim du kambarius, vienas miegamasis ir antras miegamasis su garderobu. Labai įdomus momentas, kad mūsų šeimininkai jie nori turėti du įėjimus. Vienas būtų ūkinis, o kitas į vidinį kiemą. Šiam momentu aš manau tiek, stebėkite mus, bus įdomu.